Jums susirinkusim ir šiandien mūsų pokalbio tema yra, kiek Lietuvai kainuoja energetikos konsultancijai iš užsienio. Šiandien mūsų apsupas salas susvečiai, tai ir nepriklausomybės akto signataras dirbamas Zigmas Vaišiūnas, verslo dalių konfederacijos prezidentas Danas Arlauskas ir Lietuvos Lietuvos Respublikos Seimo narys, aplinkosaugos komiteto, jis Almantas Petkus. Labą dieną. Tai gal nuo to ir pradėsim, vis tik tai mes labai turėjom porą pokalbių apie tai, kada prireikė pas mus kažkokių tai konsultantų, kurie tai frikliai, tai pas mus kupeliai, kaiperiai, ir visą laiką liktai visam pasauliui turim rodyti, kad savo protų negalim susispręsti jokių reikalų. Štai paskutinį kartą, kada jau sužinojom, kad energetikos ministerijoje, gimant kažkokius tai konsultantus, vis tik tai neimam iš savo ministerijos. Nes įdomius labai faktai, pavyzdžiui, 2009 metais, kada Lietuvoje kūrė savo energetikos ministeriją, tai dirbo 47 žmonės ir tuo metu apmokas labai, tai visiems teigia, kad labai kaip ir užteks ir tuo metu 2,6 milijonai skirtų biudžetas vieniem metam. Šiai dienai jau yra 2012 metais ir jau 78 energetikos ministerijos darbuotojai ir šiai dienai jau samata metam yra ministerijos išlaikymo 5 milijonai. Nu ir pirmas klausimas man kilo, vat gerbiamas Zigmai, pas vis tik tai buvai vienas iš tų signatarų, kuris ir vyro ir vicepremjerų. Pas buvo tas žmogus, kuris atominė energetiką vis tik visą laiką domėjus. Ir jeigu taip iš karto tokį paprastą klausimą, tai kad ar buvo galima mes patų sąjūdžio, priklausomybės paskelbimą, ar galėjo kada sugalvot, kad bus tai, kad mes Lietuvoje pasirodysim, nežinau, kuris yra pilnavertiškumo kompleksų, kažkokį tai turite žmonės. Priimame energetikos ministerijoje tik daug žmonių su didelėm algom. Ir vis tik, iš kažko tai prireikia kažkokios konsultacijos, mes visai iškai tai ne savo žmonės užlaužiame, vis tada kreipiame į užsienį, vat gerbėkit, mūsų padėkit, padarykit, vat patys savo galvą mes nieko negalime. Ar galiu šitai paklausyti? Praktiškai pasakėjai, kad jinai nesugalvodavom, kad taip galima reikia skaikėti. Aš atsimenu, po 91 metų pučio, kažkaip Maskvoje, mūsų vyriausybė pradėjo periminėti įmonės didžiasias, tame tarp ir atominės energetikos. Vienintelė įmonė, Ignalinos atominė elektrinė, tai vyriausybė būnant atsakingų matyti ir žiūrėti tuos visus dalykus. Tai kadrų tam buvo pakankamai, tačiau sprendė vieną labai aktualų ir opų klausimą, netgi kokius 3 ar 4 mėnesius nelegaliai eksploatavome Ignalinos atominę elektrinę, nes neturėjom tetanos institucijos Lietuvoje, reiškia, priežiūrą vykdymo šios atominės energetikos inspekcijos agentūros, kaip dabar vadinama. Tai tada tikrai teko kažkaip panašiai iš ko, kaip vienas išeivis iš Ignalinos atominės elektrinės, vaizduojam patikėtą. Šitą funkciją laikina jau po to susirikiavo kadrai ir dabar aš galiu pasakyti, kad šitos agentūros kadrai yra ir Tatenoje, ir visoje tarptautinėje visuomenėje išnystos, pavyzdžiui, pripažinstami kaip aukšto lygio ir rango ekspertai, ir kas ekspertuojantis, reiškia, tų kariai, kitų analogiškus objektus, vykdantis Tatenos užduotis. Tai čia yra daugiau negu jokinga. Dabar kalbant apie konsultantų pasirinkimą, nepasirinkimą, galima šiek tiek ir jumorą jausmą prisiminti. Kai prasuoja Viljamso istorija reikiavosi, tai turėjo vietinius konsultantus, kavišau ir partneriai, taip vadinasi. Galai matėm, kiek kilo emocijų, kiek čia kas uždirbo ar neuždirbo, ir aš manau, kad klausimas paprastas. O toliau, kai užsienyje yra kažkas surikiuojama. Tai tada vietoje mažiau galimybių išsiaiškinti ir klausimų mažiau. Dėl to, kai šitos milijoninės sumas pamatai ekspertant, tai paklausimas, kam yra ministerija, kam yra jame priimami atitinkantys ir kvalifikaciją turi
klausimas labai paprastas. Gerai, Danai, visi tai esi, dirbi darbą, kuris yra darbdavių konfederacijos vicedirektorius, kaip visada bandau palyginti. Ar aš, kaip būdamas šeimininkas, gyvendamas į savo pinigų vis tik tai dėlė, ar aš pas save tiesiog savo verse leisčiau savo daryti tokius dalykus, kad pas mūsų ministerijos leidžia priiminėti sprendimus, samdant įvairius konsultantus iš užsienio. Ar čia visada gerai, kaip pažiūrėtum iš šono, matydamas tokius dalykus? Tai klausimas iš tikrųjų suformuotas gan abstrakčiai. Ir iš tikrųjų, taip papildant ir Zigmą, aš galvoju, kad didžiausia problema, kuri atsiranda samdant išorės kažkokius tai konsultantus, yra susiję su labai paprasta aplinkybė. Beveik visi konsultantai, jie samdomi dėlybų būdu, yra toks viešųjų pirkimų įstatymė punktas, kuris leidžia, neorganizuojant viešo konkurso, netrenkant kažkokius tai yra kompetentingiausius, geriausius, bet taip, pusiau slapta, tai ar tai energetikos ministerija, ar tai kažkokia kita ministerija, vyriausybė, na, jinai motyvuoja to, kad jie išrinko šitoje srityje geriausius specialistus. Tai čia tai Snoro būtų atvejis, ten dėl, kaip minėjom, čia dėl Friplio ar Kuperio, tai buvo, kaip sakyti, neskelbiamas darybos arba dėl kažkokio kitų konsultantų. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas yra susijęs su techninės užduoties formavimu. Labai dažnai ir galiu patvirtinti, kad nuo techninės užduoties suformavimo priklauso apskritai, ko mes norim. Na, akivaizdu, pavyzdžiui, prisiminkim, kad ir Leo atvejį. Tai konsultantai rodė, koks yra geras Lietuvai šitas projektas. Atėjus naujai politiniai valdžiai, pasirodo, kad šitas projektas yra, na, kenksmingas. Nežinau, tiesą sakant, ar kas skaičiavo, bet kai kurie ekspertai sako, kad tai apie milijardą Lietuvai kainavo toks projektas. Ar galėjo šitą darbą atlikti konkrečios ministerijos specialistai? Sudėtinga atsakyti. Jeigu jiems būtų taip pat pasakyta, kad tokia yra techninė užduotis ir jūs turite savo išvadose ar studijoje argumentuoti, kad būtent siekiamas tikslas jis yra ekonomiškai naudingas ir reiškia, socialiai atsakingas, tai jie tai padarys. Tai prisiminkim Goldman Sachs arba kitus Amerikos bankus, arba dar anksčiau Arturo Andersono kompanijos, kurie Enron teikia konsultacijas. Jiems tai yra rimtos audito kompanijos, rimtos konsultavimo kompanijos, bet jeigu jiems buvo suformuota užduotis, kokias turi būti išvadas, tai jie tai ir darė. Tai yra elementarus merkantilinis tikslas. Turėti naudą iš šitų užsakymų. Tai ir Lietuvoje pas mus nemažai advokatų kontorų, kuris dirba energetikos srityje, ir įkvizdu, kad jie pateikia studijas arba išvadas tokias, kokias reikalingos. Ar tai pakeistų situaciją, jeigu tas studijas darytų tie samdami darbuotojai, ar energetikos ministerijos, ar kažkokios ministerijos, jie būtų dar labiau priklausomi, iš esmės. Ir manau, kad rezultatas būtų tas pats. Todėl mano nuomonė turi būti visiškai kitaip organizuojami tie visi viešieji pirkimai, kurie susiję su ar tai studijos, ar tai analizės kažkokio tai parengimo. Turi būti kita sistema. Nes taip, kur organizuojame šiandien, tai ir pasauliniam kontekste mes matom ir lūžta rimtas konsultavimo kompanijas. Nežinau, ko baigsis su S&M kompanija, kuri darė auditą iš Snoro bankui. Tai aš matau čia problemą. Nemanau, kad tai mes turim skirti. Aišku, tada klausimas ir toks. Jeigu ir šitie blogai padaro, ir jeigu ir tie blogai padaro, o viską lemia politinė valia ir institucijos suformuotas tikslas, tai tada, ko gero, taip, reikia rinkti pigesnį variantą, kad ta studija neva, kuri kaip ir pridengia patį tikslą, tegul tada atlieka
ministerijos darbuotojai, nes tai yra pigiau bus turbūt, taip tada galima būtų formuoti. Ne tik pigiau, Danai, va, taip. Šitai vietoje, jeigu leistum, aš susitirpsiu, atsakomybės klausimas. Padaro, jo, mes laimėjom konkursą, mes pakonsultavom, techninę užduotį suformavo ne mes, o tie, kurie užsakė muziką. Ir ko jūs iš mūsų norite? Taip, vat, pasakys konsultantai, laimėjo rinkimus viešo konkursą, ar ne viešo dėlybų, kaip tu sakai, būdu pasirinktą variantą. Tačiau tie, kurie dirba žinyboje, kurie privalo ministerijoje dirbdami žinoti ir visą konjunktūrą, ir energetikos sektorių, jeigu apie jį kalbam, ir geopolitinę situaciją, tai jeigu jie yra kompetentingi, jie galų galia net ir vertinti turėtų, bent neoficialiai savo vadovybei šitokių konsultantų išvadas ir pasakyti savo nuomonę. Galų galia jie vizuoja dokumentus ir jie yra čia, jie galim reguliuoti įstatymus, kad jie atsakytų už tai, ką jie pasako, ne politiškai, konjunktūriškai, einamuoju momentu, bet dalykiškai. Tai dėl to aš manau, kad šita bėda ateina iš didžiųjų vakarų ekonominių centrų, kur šito žaidimo taisyklės, kur vaidinama nepriklausoma ekspertizė, o iš tikrųjų konjunktūriška jinai yra visur. Tai reikia žiūrėti į šitas, sakykime, supūsęs žaidimo taisyklės. Ja, tai aš tikrai šitoje vietoje nematau reikalo kažkaip tai priešintis prie šitą nuomonę, aš dar labiau tik iš tikrųjų noriu paantrinti, kad atsakomybės klausimas, jisai labai yra svarbus. Tai ar turi Andersen atsakė savo, kaip sakyti, veiklos žlugimu. Tai, bet tai nebuvo teisinė atsakomybė, tai buvo, sakykime, taip rinkos atsakomybė, dėl to, kad jinai buvo nepertinkama, jinai sužlugo. Faktiškai įsiliejo ir Amsterdam. Įsiliejo taip, Amsterdam. Tai gal kodėl mes dabar kalbėdame apie Snorro tos atvejus, tai kalbam, kokia buvo techninė užduotis šitai kompanijai, kurį auditavo Snorro banką. Jeigu techninė užduotis ta buvo tokia, kad jiems nereikėjo lysti, gilintis į pinigų kilmę, tai jiems tu, reiškia, kažkokiu tai negali pareikšti ir kaltinimo. Tai tada kalti tie Lietuvos bankas, kurie formavo techninę užduotį. Tai vėlgi, tai yra du dalykai, kurie labai svarbus, tikrai. Tai yra personalinė atsakomybė, kurie formuoja techninę užduotį, kurie priima darbą. Ir antras dalykas, tie, kurie formuoja pačią techninę užduotį. Ir aš galvoju, kad tai yra pati silpniausia vieta, todėl kad galiu labai atsakingai patvirtinti, mes su energetikos ministerija gal mažiau buvom susidūrę, bet su ūkio ministerija, kuri užsakinėjo įvairias studijas, mes labai dažnai prašėmės, kad leistų mus įsiterpti, formuojant tą techninę užduotį. Bet mes buvom nepageidaujami. Visos organizacijos buvo nustumtos, kad tai buvo motyvuojama tai, kad gali būti kažkoks interesų konfliktas. Ir kokia tikroji priežastis, man sunku pasakyti. Bet faktas tas, kad techninę užduotį formavo labai siauras tai biurokratų būtent grupė. Ir kas svarbiausias dalykas, jie yra praktiškai anonimiški, kurie vėlesniam etape, jie niekur ir praktiškai, jų kaip ir atsakomybės kažkokie tai blokia, jie nesimatė. Vat problema kokia. Gerai, Almu, tai vat, vis tiek paimsiu, paklausiu, tai du dalykus pamėginti įvertinti visam šiam reikalė. Jeigu mes esam savo žemės šeimininkai, ir bet kokiu atveju aš įsivaizduoju, kad nu, pas kiekvieną kažkiek tai viduje, bet įsivaizduoju, noriu stikėti, ar yra kažkokie idealistai, kuriam rūpi jo valstybė. Bet taip, kaip energetikos ministerija, dabar vieną tokį pavyzdį pasakė, nežinau, kiek tai yra teisybės, kad viso energetikos ministerijoje yra tik tai vienas energetikas, kuris spaudos atstovas yra. Ir va čia kalba ir eina, jeigu mes neturim visiškai energetikos ministerijų profesionalų, tai gal, kaip Danas ir sako, ir atsirado tokios problemas pas mus, tai yra, kaip pačio matėme kažkaip. Tai iš tikrųjų šitoj vietoj yra apie ką kalbėti, apie ką diskutuoti. Jūs pačioj pradžioj kalbėjote apie 2009 metų ūkio ministerijos reformą. Ir tada jau ir mums dirbant opozicijoje kylo labai daug klausimų, ar iš tikrųjų reikalinga atskirti tą
nuspręsta ministerijai steigti energetikos ministeriją, tada buvo 100% aišku, kad neužteks tų pinigų, kurie buvo ūkio ministerijai, kad tiek pat galėtų užtekti pinigų dviems ministerijoms. Tačiau valdantieji padarė savo sprendimus, jie buldozeriu pakeitė tos įstatymus ir šiandien turim tą, ką mes ir galvojom, ką ir turėjom. Ir teisingai, šiandien yra žmonių, ekspertų, kurie daug metų dirba energetikos srityje, teikia tokią nuomonę, kad šiandien energetikos ministerijoje tikrai nėra tikrų energetikų, nėra specialistų, todėl mes ir negalim tiksliai apsispręsti, ko mums reikia, tiksliai žinoti, ko reikia ir kompetentingai tuos klausimus spręsti. Mes šiandien susirinkom kalbėti apie konsultantų pirkimus energetikos srityje, bet visoje valstybėje yra, ta pati situacija yra bet kokioj ministerijoje. Ir šiandien dėl to ir išeina platesnė ta mūsų diskusija apie visus konsultantus, reikalingi jie ar nereikalingi. Aš galėčiau sutikti su ta pozicija, kad kažkurioj siauroj srity, kur reikalinga ypatingų žinių, ypatingų specifinių žinių, reikalingi konsultantai. Bet kiek jų reikia ir kiek mes pinigų šiandien konsultantams išleidžiam, tai mano giliu įsitikinimu yra nedovanotinai daug. Ir pasižiūrėjus per pastaruosius keletą metų, kiek ministerijos užsako, kad ir ta pati finansų ministerija, kuri valdo Europos Sąjungos lėšas, per paskutinius 4 metus be 7 milijonus litų išleido konsultantų. Nors žmonės dirba ministerijoje, agentūrose, kur tiesiogiai kūrė taisyklės, kaip reikia Europos Sąjungos lėšas įsisavinti. Ta ekspertinė patirtį turi, tačiau jie atrodo vis tiek negali pateikti tų išvadų ar tų studijų, kurios mums reikalingos. Aš manau, kad čia yra bėda ir pačios valstybės tarnybos mūsų kaip po institucijos, kad tie valstybės tarnautojai, aš tikiu, kad tarp ministerijos dirbančių valstybės tarnautojai yra kompetentingų žmonių, tačiau jie šiandien dirba pagal aiškias savo instrukcijas. Ir kada reikia imtis kažkokios, tai tam momentui reikalingos ekspertinės veiklos, kada reikia parengti kažkokias studijas ir panašiai, tada kyla klausimas, ar jisai gali tą dirbti savo instrukcijų ribose, ar tai jau išeina iš šio instrukcijų ribų. Tai aš manau ir darbdaviai šiandien pasakys, kad savo įmonėse, kada nori kažką tai ištirti, kažką sužinoti, yra toksai būdas kaip projektinis valdymas, kada suburiamų specialistų komandą konkrečiam projektui įgyventi. Pas mūsų valstybės tarnyboje šito padaryti neįmanoma, negali. Tai reiškia, kad mes nedirbame ir nesiekia valstybės tarnautojai rezultatų kažkokių konkrečių, todėl kad mūsų pati valstybės tarnyba yra tokia gremėstiška. Galbūt mums reikia iš tikrųjų apie tai pradėti kalbėti ir ją lankščiai padaryti. Ir tada aš esu įsitikinęs, kad žymiai sumažėtų poreikis tų ekspertų, išorės ekspertų. Ir tos sumos pinigų išleidžiamas. Aš manau, kad čia yra gilesnės problemos šitų. Dabar visi einam lengviausiu keliu. Šiuo atveju ministerijos ir valdančios daugumos su palaiminimu eina lengviausiu keliu. Truputėlį reikia kažkokių išvadų. Ai, pasamdykim ekspertus, jie atsakys. Man yra tekę skaityti nemažai tų įvairiausių parengtų studijų, kartais netgi juokas pro ašaras. Vienoj iš tų studijų vykdytų vidaus reikalų ministerijos, kur buvo ieškoma galimybių, kaip reikėtų motyvuoti ministerijos tarnautojus, kaip sukelti motyvaciją. Visa kalba eina apie pinigų didesnius kiekius išmokėti valstybės tarnautojus. Galima vadybos abecelėje aiškiai visi žino, kad jeigu eina kalba apie kažkokią papildomą motyvaciją, tai negalima kalbėti apie konkrečius grynus pinigus, nes visi supranta, kad grinuoja pinigai, tai yra didžiausia motyvacija, bet tai jų yra visą laiką nepakankama. Tai ir tokiuose studijuose skaityti, kad norint motyvuoti, reikia mokėti pinigus ir dar išleidžiam 100 000 litų, tai mes turime tą, ką turime. Gerai, visimai, prie šito mūsų pokalbį tiesiog teko kalbėtis ir su Leo Lašmatu, ir su Jurgiu Viliumi jų pastebėjimui. Ir viena tokia problema, ką aš padėjau, kaip įvardino, kad kažkur tai dar prie Kirkilo prasidėjo tie dalykai, kad pradėta samdyti užsienio ekspertai
kažkoks dalykai, visi man mato, kad ne šitoj pradėjau, pati pradžia buvo prie Kirkilo padaryta, bet samdytos ekspertus. Ir man, nes labai konkretų, pats paminėjai vienus pavyzdžius, va čia gal nuo Zimo pradėsim. Bet pavyzdžiui, Ročildų tas atliktas darbas, kada jie ten parinkinėjo kokią ten, maždaug kas turėtų statyti pas mus šitą atominę elektrinę. Tai praktiškai už šitą darbą buvo sumokėtos labai didelės sumos ir jis visumai visiškai nepanaudotas. Ir praktiškai tie žmonės, kurie vienai par kitaip pasirinko Hitachi, jie nieko visiškai už to nesirėmė to darbo, kuris buvo tuos Ročildų apmokėtas už jų visus tos darbus. Ir čia vat irgi aš manau, kad daromi mokami pinigai už tos dalykus, kurie Lietuvai visiškai nereikalingi net konkrečiu atveju, nes aš nematau čia nei kažkokios tai strategijos. Va šiai dienai garbė žodis, aš pat, jeigu manis kas nors paklauso, aš nežinau. Jeigu stato Karaliaučius, jeigu stato Lietuva, ar mums ten aplamai, Lenkija, Baltarusija, atsiprašau, ne Lenkija, ar mums ten reikalingi? Nes va, kiek vėl to pačiu Jurgiu Vilimu teko remtis, jisai sakė, kad tiek, kiek va dabar, kadangi mūsų mažėja Lietuvos žmonių skaičių, emigracija, mums šitiek, kiek mes pasistatysim jos paprasčiausiai, nereikės tokios galingumo elektrinės. Kaip? Gamžia, tvirtinus, man atrodo, 5 reaktorius statyti programą. Bet dabar klausimas paties labai teisingas. Tai gal pradėkim nuo kito galo. Visų pirma, visi tie dalykai yra kažkodėl valstybės paslaptis. Tai dabar vat, mes irgi esam viskas dėlioti. Bet man tai visada turiu tokią problemą, kad sveikom mąstymas už žmogus ir visų pirma vertinu gal dėl to, kad nehumanitarinis išsilavinimas vertinu va taip labai paprastai. Kas yra aišku, tas yra aišku. Jeigu šioje geopolitinėje situacijoje kažkam tai būtų naudinga, statyti ekonomiškai naudingą, investuoti ir statyti atominę elektrinę. Tai turint omenyje, kad Vokietijoje jau yra patvirtinta, Švedijoje yra patvirtinta, kad ten jie nebestatys niekada gyvenime atominę elektrinę ir tik uždarinės, tai atrodytų, turėtų netrukti, čia suinteresuotų tuo investuoti, savo reikalą daryti. Ir dabar iš viešai skirtumos informacijos, kuri prieima, bet neoficialiai, matome, kad Hitachi, atsiprašau, nevienu, čia neinvestuoja, o tik tai parduoda produktą. Nu, skelbiu iš to, ką viešai žinau, nes visa kita vyriausybė šiandien svarsto yra paslaptis. Tai yra sinonimai investacijai ir pardavimas produktą. Taip pat, o dabar dar svarsto šiandien išgirdau iš ryto vyriausybė koncesijoje sutekti, tai kokį čia dabar viešą paslaugą teikinti instrumentą mes ir kam suteiksim, tam patiem Hitachi, kurie parduoda. Mes dabar susimėsim, nežinau, kaimynai primės, neprimės, reiškia, vėl pirksim iš savo pinigų ir dar instrumentą atiduosim, čia panašiai kaip su neužvilmo sūkiu, atiduosim kažkam tai tą instrumentą. Tai aš iš vis tada nebesuprantu, nes aš sveiko proto nematau. Taip kad, jeigu jau kalbėti apie tai, ką ten tą studiją, pročiui, daug sakytą patarė padarė, tai paskelbkim ją. Galų galia yra viešai išleisti milijonai. Žiūrėkim, kas darosi. Bet čia visą laiką yra tokia kaip burtažo, nes komercinė paslaptis. Žinoma, kas dar yra. Politinė situacija keičiasi, valdžios keičiasi ir visada atsiranda galimybė parodyti pirštu, kad va štai jie padarė blogai, mes darysim kitaip geriau. Tai to testinumo tikrai nėra, kiek valdžių čia besikeitė Lietuvoje per tuos 20 metus. Ir nėra, kaip pasakyti, sveiko ploto ir mąstymo. Aš dabar pasakysiu. Dabar prisima valstybė, atrodo, jau prisima rimtus įsipareigojimus dėl dujų terminalo. Bus atplukdytas laivas, pastatytas. Ir 10 metų mes įsipareigojom, kiek ten, po 40 milijonų per dieną. Kažkokie tokie skaičiai. Kiek čia dujas? Jo, apie dujas. Aš nemanau, kad rinkoje, pasaulinėje rinkoje kažkokie stebuklai bus. To pati Europa perka ir iš to paties Kataro, ir iš Norvegijos, ir iš Alžyro, iš Nigerijos tas dujas. Ir kad kažkoks šis stebuklas atsitiks su rinkos kainom, neatsitiks jo. Ir staiga, vat, kai jau mes surinkiuojam šitą variantą, o tu matysit mano žodį, Gazpromas numeta kainą.
Ir kuris sveiko proto turintis verslininkas, pavyzdžiui, Achema, ar dar kas nors kitas pirks brangiau per šitą terminalą, tada ten stosi sveiko, o mūsų įsipareigojimai 10 metų, kiek žiūrėt bendrosimoje žinoje. Tai verslas turės pirkti, kad 25% bus priversti. O gerai, 25% tai vis tiek kiek galės pirks. Nu, kas yra prieinama kaina. Ir aš noriu pasakyti, čia juokaujame gal apie tą garsę, amžinatausi, jos frazė, jo, neprileisime į vaną privančią. Nu, reikia būti realistais. Yra vamzdus iki mažai iki naftos, tai mokykimės iš lenkų. Padarė alternatyvą, bet jie neuždarė durusim ir nepasakė, žinot, mes neprileisim jūsų prie Plocko, mažai iki per, reiškia, analogo Plocko. Naftos perdėlimų, nes neprileisime Rusų. Jie naudojasi konjunktūrą ir gerina, reiškia, išėgas, nes rusiška nafta yra seringa, o iš Gdansko importuojama solidarumo laikais pastatytas terminalas ir vamzdynas nutiestas. Tai jie naudojasi tą situaciją ir numušinėja kainą turėdami instrumentą. O ne taip, kad mes dabar užtrenksim duris Rusam, jie su dujom ir su nafta, nu, džiaugiamės užtrenktų vamzdžių. Tai reikia suvokti ir naudotis tą situaciją. O ne taip, kad mes vieną pusę uždarysim, kaip tada melsimės kitam monopoliui. Tai yra, man dalykai pasakys, nepatinka. Tai, man atrodo, kad mes vis tiek linkstam prie labai paprastos išvados. Sudėtinga iš tikrųjų sakyti, ir kuris variantas geresnis, ar tyrimus daro studijas institucija, ar samdo iš šalies. Svarbiausias klausimas tai yra atsakomybės, personalinės atsakomybės. Tie, kurie užsako ir tie, kurie po to remiantis ar nesiremiantas studiją kažką tai daro. Na, kad yra šitas konkretus klausimas dėl mūsų atominės elektrinės. Kaip atsirado Hitachi? Tai pasidomėkite tie žmonės, kurie dabar sukasi aplink šitą projektą, kad yra žmonių, kurie buvo tiesiogiai susiję su Japonija, jų biografija ir matyt per pažįstamus arba kažkokius ryšius, susišnekėjo ir ištraukė būtent Hitachi kaip galima partnerį. Tai ar tai buvo kažkoks konkursas, ar tai buvo kažkokia studija daroma, kad tai yra geriausias variantas, tai aš abejoju. Nes matau, kad tai buvo nueita paprasčiausiu keliu, tai kažkokiam gyvenimo tarpsnį tas žmogus, kuris šitai komandų yra, buvo su jais susitikęs ir taip atsirado dėlyčiai. Ekonomiškai tai galbūt man sudėtinga sakyti, kad tai yra būtų per drąsų, kad tai geras ar blogas. Mes nieko nežinom. Ir šitoje vietoje, kur gerai tikrai, tas referendumas jisai gal ir geriausias būtų atvejis. Tai yra tauta turi pasakyti, nori jinai šito ar nenori pirmiausia atominės. Bet dar ne visi, bišinkim nutrauksiu, man klausimas. Ar tauta, va, pavyzdžiui, nu, turėdama tas kas, informacija, kas yra viešoje erdvėje, ar jinai gali tam referendume būtent priimti labai gerai susigauna tuos dalykus? Antras dalykas, paspaštį iš karto norėčiau padatą tokį. Kiekviena valstybė ekonomiškai jinai stipri tiek, ne kiek turi aukso žmogų, bet iš šitų atsargų. O tiek, kiek jinai sugeba pasidaryti savo energetikos, kokį pajėgumą gali pagaminti. Bet mes šiandien tokio elektrinė pasitytą būtų mūsų, bet mes savo kurą turime. Tai ar čia nėra va šiuo atveju tas vertimas, jis per galvą statyto būtent atominę elektrinę, vien nu, kažkoks taip savitikslis. Nes aš man dabar tiesiog, kiek va, tai iš specialistais terko kalbėti, visi tai abejonių labai daug čia reikalinga. Nes visą jau čia norėčiau va, ir Almo į priekį duoti pagalvoti, kodėl visą laiką sekmokas stabdo visą alternatyvę. Apie šitą. Bet čia pirmiausia. Jo, iš tikrųjų klausimas yra toks, jis tai pasuka įdomį klausimą, kad pažiūrėjau, tauta neturi specialių žinių, arba kažkas tai turi na, geresnį įžvalgą, arba geriausiai pažinė su kažkokia sritimi. Zigmas dalyvavo sąjūdžio kūrime, ir tada, kada buvo, iš tikrųjų, skelbėme nepriklausomybę, visi mus durnino, sako, jūs ką jūs supraskit, kaip be tarybų sąjungos, jūs pražūsit ir nieko gero iš to nebus. Kažkaip tais tauta susivienijo ir nepriklausomybę paskelbė ir nieko neatsitiko, taip? Tai aš tai, matote, esu šalininkas tam tikros teorijos tokios, kad lemiamas momentais sužaidžia arba suvaidina tam tikra tautos išmintis.
Ir jeigu mes žiūrėsim mūsų istorijoje, tai ten, kur tauta sprendė, viskas buvo gerai. Problema yra ta, kad kiek jūs galite man čia išvardinti specialistų, kurie gali pasakyti, šį variantas atominės už ar prieš yra geras ar blogas. Tai yra dalykai intuityvus ir ne ekonomiškai, nei kažkaip tai ten na, filosofiškai sudėtinga būtų pagrįsti. Tai yra neįmanoma, todėl kad sumodeliuoti situaciją, kas bus ten, pažiūrėjau, 15-20 metų, kada pradės funkcionuoti elektrinė, na, nėra pas mus šiandien nei programų kažkokio tai, nei tų mokslininkų, kurie gali... Tada palikim tautai. Bus blogai. Kiek politiniai yra. Kiek politiniai yra. Visai, Danai, negaliu nesusilaikęs. 78 žmonės dirba energetikos ministerijoje, vienas profesionalas, ir jie čia mus ką, agituos už atominę elektrinę. Ne, tai aš tą ir noriu pasakyti, kad mes kažkodėl norim, kad na, kažkoks guru, kuris arba akademikas, arba kažkoks ten Nobelio premijos laureatas, kad kreipis į jį, nu tai jūs atsakykite, koks variantas naudinti. Niekas šiandien neatsakys. Ir va, esant tokiai situacijai iš tikrųjų, tai žinoma, mes galime tada pasukti personalinės atsakomybės keliu, kad tie, kurie šiandien na, agituoja arba prieš agituoja, kad jie prisimtų atsakomybę, bet tai yra nerealu, tai yra neįmanoma. Tai yra labai sudėtinga tą atsakomybę irgi suformuoti, kokia čia bus tai ekonominė, tai yra bus baudžiamoji atsakomybė. Gal galime šito keliu eiti? Aišku, galimas kitas variantas, bet prieš eidamas į šitą aš diskutavau su kai kuriais energetikais. Tai kodėl tai sako, pakvieskite specialistų, kurie bus kaip patariamasis organas, sakau, kam patariamasis, sakau. Kaip sakau, atpažinti tuos specialistus, kurie iš tikrųjų gali suteikti kvalifikuotą nu, kažkokią tai pagalbą arba kažkokią nuomonę. Yra už ir prieš. Vat problema yra metodikoje. Tai todėl va, tokiais klausimais labai fundamentaliais man patinka šveicarų arba ten islandų arba kitų šalių variantas. Tai ugdykim tautos savimonę, jų atsakomybę tam tikrą ir skelbkim referendumus ir tada tauta galės... Skelbti kvalifikaciją. Ką, aš kvalifikaciją. Bet svarbiausia dalykas atsiranda iš tikrųjų pasitikėjimo klausimas valstybė. Jeigu jie patys tokiais klausimais fundamentaliais išreiškia nuomonę, nebereikės kaltinti biurokratų, nereikės kaltinti institucijų. Tai mano nuomonė, šiuo konkrečiu klausimu, netikiu, kad tai gali atlikti konsultantai ir netikiu, kad tai gali kvalifikuoti atlikti institucijų tokiais sudėtingais klausimais. Taip, ten, arba ta, kaip sakė Almantas, kaip motivuoti visiems, nu, galima padaryti tą studiją, visiems viskas aišku bus, koks bus rezultatas. Bet tada irgi nelabai reikia, teisingai. Todėl tikrai sutiksiu su tą nuomonę, per daug pas mus yra šitų studijų, todėl kad buvo per daug pinigų. Ir didelė dalis, jeigu mes pasižiūrėsime, ar tai ūkio ministerijos, finansų ministerijos, tinklalapis yra tos studijos. Klausimas, koks rezultatas pritaikomumas, tai čia ir mes matom zero. Bet kiek mes jas galim panaudoti. Ir šiandien, jeigu mes kalbam, kaip pavyzdį apie atominės elektrinės statybos priimt sprendimus reikalingai jinai ar ne, tai šiandien aš nemanau, kad yra žmogus Lietuvoje, kuris gali jaustis pakankamai turėdamas informacijos. Galbūt ten kažkur tai mistiškai, kaip mes sakom, valstybės paslaptis, bet iki to irgi prieisim. Tai šiandien paprastam žmogui, jeigu kalbame apie referendumą, reikia atsakyti savo į du esminius klausimus. Visų pirma, ar ta elektrinė bus saugi ir antras dalykas, ar ta gaminama elektra bus pati pigiausia. Šiandien tokios studijos ar kažkokių konkrečių atsakymų šitą klausimą nėra. Ir mes galim kalbėti ten daugiau išprūsusi, mažiau išprūsusi, kas prisims atsakomybę. Jeigu bus aiškiai matyti atsakymai šitos du klausimus, tada galima priiminėti normalius sprendimus. Man irgi iš pradžių atrodė, kad čia kažkokie tai valstybės paslaptis, kad čia yra komerciniai kažkokie dalykai dėl tų susitarimų, dėl tų skaičių, dėl dokumentacijos apie atominę elektrinę. Bet aš, kai Seimo narys, pradėjau įdėmiai
sekti tos visus įvykius, lankytis įmanomuose visuose pasitarimuose ir tą informaciją, kaip sakyti, iš pirmų lūpų dėlioti. Ir aš matau, kad iš tikrųjų šiandien pasakyta yra tai, kad sekmokas su ministru pirmininku sako, kad Hitachi investuos apie 10% turės akcijų. Hitachi sako, kad mes jums leidžiame pusę elektrinės sumos pasidengti iš vietinės, pasitelkiant rangovus ir panašiai. Tai yra mūsų didžiausia dovana jums ir panašiai. Tai dalyvaujant tuose susitikimuose ir klausantis tų informacijų iš abiejų pusių, man susidaro toks įspūdis, kad iš tikrųjų nieko nėra. Nėra aiškių tų skaičių, nėra aiškios tos vizijos, nėra tų grėsmių ir potencialų tų studijų, kas gali būti šitoje situacijoje. Tai ir peršasi ta mintis, kad iš tikrųjų yra tempiama ta guma, vieni ateina, kiti ateina, pasiimam didžiulį projektą, atrodo, čia statysim atominę elektrinę, atominę statysim, visą dėmesį nukreipiam į tą atominę elektrinę, tuo tarpu žaliosios energetikos nevystom visiškai. Tai reiškia, kad laikom status quo, kad naudojam labai daug dujų ir gaminam energiją dujomis. Čia vykdom didžiulį projektą ir visus kitus dalykus nekreipiam dėmesio. Man asmeniškai susidaro tokia nuomonė, kad iš tikrųjų niekas nėra padaryta, kad mes galėtumėm bent kažkokiu lygmeniu pradėti rimtai diskutuoti apie tą elektrinę. Yra tik tais dujų uždanga tam, kad kuo daugiau mes dujų elektrinėsų naudojame. Gerai, dar tik jau pirmą klausimą tą uždariau šitą samą, tai pamėgime pakomentuoti, vat būtent sekmoko. Šiaip bet kuris ten Europos direktyva, kur siūlymas, kur šventa, tai vienu žodžiu, Europos pasakymės veršėmės pargavo. Kada užeina kalba apie žalį energetiką, atsinaujina čia kryžius ir vien tik tai atomas, vien tik tai dujos, vien tik tai nafta ir visas šitas yra kažkur pastumta iš šono. Kur matytų priežastį šitą? Tačiau sakau, man susidaro toks įspūdis, kad tokiu būdu yra dengiami dujininkai ir viskas. Nenorima eiti žalį energetiką, todėl kad dujininkams tada siaurėja galimybės šitoje vietoje. Nesvarbu, bus atominė ar nebus atominė. Atominė elektrinė mums reikalinga, jeigu jinai tokia, jeigu sakykime, įsitikintumėme visi, kad jinai bus saugi ir ekonomiškai naudinga, jinai mums reikalinga ateičiai uždengti išaugusius elektros poreikius. Šiandien yra visi moksliniai paskaičiavimai, kad mes galime apsirūpinti tiek šilumą, tiek elektrą, šiandieninius poreikius vien iš žaliosios energijos. Aišku, jeigu mes labai greitai pereitume prie to žalios energijos, jinai stipriai išauktų ir tai atsilieptų vartotojų. Bet jeigu palaipsniui per 10-15 metų mes galime su to pasaulinės elektros augimo tendencijomis, kad atpiks elektrą, tai tikrai jau nebereikėtų to įsivaizduoti ir galvoti, kad gali elektrą atpikti. Galime sulėtinti augimą, galime vėl pristabdyti tą augimą, bet kad jinai pradėtų pikti, nėra nei vienoj pasaulio šaly, nei tose perspektyviausiose, kuriuose man pačiam teko toj pačioj Švedijoje, Danijoje lankytis ir matyti, kaip yra gaminama energija iš atsinaujinančių ir kaip ten visi tie procesai vyksta. Tai sakau, man susidaro toks įspūdis, kad viskas yra daroma tam, kad mes po daugiau naudotumėm būtų. Donai, prieš sutėdimą žodį dar visi, tai pats pirmas pradėjo kalbėti, kad ten visi kažkokiu pažįstamu Japonijoje turėjo prie Hitachi. Nu, kada man va tokio mintys atsiranda, aš mane irgi vakar kalbėdamas su energetikais, jų matymus paklausiau, ar galėčiau aš daryti prielaidą, kad ten visi tai, kada samdom tos užsieniečius, yra kažkokia toks, nu, lietuviškai ta žodis, net ką tu sistemai egzistuojant. Aišku, mes tokią prielaidą tikrai galima padaryti, tai labiau, kad na, galim pasižiūrėti kuriuos teismo procesus, kad ir su savivaldybių merais, kai kuriais vadovais, kiek yra iškeltos bylos ir labai tokios dėl konkrečių dalykų, taip pat viešo erdvėje, tai yra neįrodyti dalykai, tai kaip prielaida taip, bet aš negaliu tikrai patvirtinti, kad energetikos sektoriuje kas gali paneigti. Nu, bet aš nenorėčiau su šito, kad kas gali paneigti, man nepatinka iš to formuluoti, dėl to, kad vis tiek jinai, kaip sakyti, yra susijusi su tam tikra vis tiek ta psichologinė tokia nuostata, kad faktas buvo įvykęs. Tai yra kažkokios nekaltumo prezumpcijos. Bet vis tiek aš norėčiau grįžti prie
kai kurių kitų dalykų, kad ir sutartų minę. Mes turėjom, verslas turėjo pokalbį vyriausybės rūmose, ten buvo susirinkę praktiškai visi vedantys žmonės, kurie susiję su atominė energetika, ir klausimas buvo iš jų formuluojamas taip, ar verslas nesutiktų dalyvauti finansuojant šitą elektrinę su sąlyga, kad po kiek tai metų, ten 20 metais, galės nusipirkti energiją už savikainą. Tai iš tikrųjų labai įdomus buvo pasiūlymas. Tai mes sureagavom labai paprastai, kad tai verslas negali patikėti savo pinigų struktūrai, kuri negarantuoja didžiausio efektyvumo, arba kitaip tariant, kuri nemoka elgtis su pinigais. Ir mes priminėm Levo variantus ir visus kitus tuos, kurie vienais metais buvo keliami iš tikrųjų, na, kaip Lietuvai ir labai reikalingi projektai, kurie duos naudą žmonėms, o po to valdžia pasitikė, kai mes išneikėjom, kad nėra to testinumo ir viskas užlūgo. Taip, suprantant, iš tikrųjų šito viso pasiūlymo, na, iš tikrųjų jau susidarė įspūdis, kad nelabai valdo situacijos, nes formuoti tokį pasiūlymą, tai reikia žinoti reakciją. Kas gali šiandien pasakyti, pažiūrėjau, tas pats verslas, kas bus su jo po 2-5 metų? Dabar tu investuoji, akivaizdu, kad nemažus pinigus, kurie galimai sugrįš, nu, ne anksčiau kaip po 5 metų. Tai todėl mes ir konstatuojam, kad daug, iš tikrųjų, labai daug nežinomųjų, ir vat visas tas projektas, jisai kaip yra daug miglos, nežinau, ten dūmų, ten dar ką, na, nėra tokio išvalgos, kas bus po metų, po 2, po 3, po 5, tiek politinėm, tiek ekonominė lygmenė. Todėl aš vis tiek linkstu, negaliu sutikti, kad ten kažkokia atkata yra. Šiaip tie žmonės, kurie su mumis šnekėjo vyriausybės rūmose, nu, jie man atrodo, kad doriai, ir kad ten kiltų įtarimas, kad čia kažkas nori labai pasipinigauti. Ne, galbūt ten rankos sutartyse, kai prasidės statybos projektas, galbūt ten visko ten gali būti. Bet išvada mano tokia, kad konceptualiai tie žmonės, kurie projektuoja visą šitą idėją, kad jiems daug irgi labai daug neaišku yra. Todėl ir tas, mums bent buvo pasakyta, kad Hitachi finansuos 20% bus kešo, kai visą šitą projektą bus, nebus, kaip tas kešas bus, tai vėlgi gali, tai gal turbina tai yra, bus tas kešas, nežinau šitą dalyką. Tai paskolos, kaip kažkada tai nepriklausomės pradžioje, Danijos bankai finansavo su sąlyga, kad mes pirksim jų įrangą, tai ir nebuvo pasirinkimo, ir visi sakė, kokie geri Danijos bankai, nes vat, jie finansuoja. Bet tai su sąlyga, kad mes turėjo pirkti Danijos kažkokią tai produkciją. Tai dabar mes sušaukom turbūt, ar ne? Ir neišaukom, Europos Sąjungos žaidimo taisyklės pačios duoda ir tokį įrangą. Tai aš, pavyzdžiui, Zimai, tada galėčiau tau užduoti klausimą. Jau tą pavyzdį esu nekartą, kaip pasakyti, čia paminėjęs, nes tiesiog mėgstu dokumentikai, ypač karo metų, ir kada štai Vokietijai bombardavo Britai, amerikiečiai, niekaip jų negalėjo ten vienu žodžiu susitvarkyti, kada jų žvalgybos perėmė ten būtent tą vokietį, kuris organizavo gamybą, kuris ir šaudmenų gamybą, tai paklausė, ką tu ten tokio padarėjus, pasakė labai paprastą dalyką, kad aš paprasčiausiai išmėčiau visus partinius, priimiau profesionalus ir visą gamybą pakišau po vienu žodžiu po žemę, už tai ir galėjosi laikyti. Ir kitas dalykas, kas dabar yra, dažnai labai pamatau, netgi tos pačios ministerijos, grįžtant prie tų žmonės, kurie nelaikau šių profesionalus, daug galėjo tai rodo jų tas ir išsilavinimas, netgi teisinės paskaitos, šitai teisinės paslaugos yra, advokatūros paslaugos, juk viskas yra samdoma, kada jau reikia, ne ministerijos specialistai, bet jie samdogi, nu tai tada man iš jūsų plauti labai daug klausimų kyla, kam jie iš jūsų tokie reikalingi ministerijoje, grįžtant vėl prie to pačio profesionalumo, o tos ir mūsų ministerijos. Tai, žiūrėkite, Gediminai, dabar iš visi biotuminę elektrinę palėtėm, ir čia atviešai dabar prie žiniasklaidos, sakys, o Zygmas apie Ignalinos atominę tyliai, taip sakant, neturi ką pasakyti.
Tai aš noriu pasakyti, kad 88 metais, kai ruošiau tą didžiulę publikaciją ir viešai Žemynos klube Mokslo akademijos salėje diskutavau, faktiškai vienas tiek su Ignalinos atominės elektrinės specialistais, tiek su ministro tarybos specialistais. Tai, kaip pasakyti, nors teorinį išsilavinimą turiu, bet reikėjo su praktiškais dalykais susidurti. Tai labai ilgas ir kruopštus darbas buvo, galų galia, tai ir drąsos reikėjo turėti, kad apie tai atvirai šnekėti ir galų galia neapsijuokti. Tai dabar grįžkim prie šitų dalykų. Faktiškai vėl turim tą pačią situaciją, kaip atgimimo pradžioje, kurią mes kažkodėl galim užmiršti. Žiūrėkit, yra keletas postulatų. Danas viena, kurią galbūt tas paminėjo. Klausimas toks, ar užtikrinam saugumą? Vieta ta pati, pati blogiausia Lietuvoje biologinio požiūrio, kur didžiausia tektoniniai lūžiai apšnekėta. Tai pirmas klausimas. Dėl ko ir sakydavom ir reikalavom tuo pat metu, tuo metu, atgimimo metu, kad spręsti tai gali tik tai tauta. Maža tauta, mažoje valstybėje ir jos apsisprendimo klausimas. Ne kažkino, ne Zigmo, ne Gedimino, ne ministro ar premjero. Antra, mes visiškai šioje diskusijoje ir valdžia apie tai nediskutuoja. Lietuva neturi kur dėti radioaktyvių atliekų. Ne tik atpirkti. Rusija jau perka dabar iš Australijos. Kad jau to nebeturės. Panaudotą branduolinį kur, čia šiaip jau. Kur nėra geologinių struktūrų ir tą seniai žinom ir žinom problemą. Žinom, kaip vakarai nori atsikratyti, čia nelegaliai įvesti, specialus įstatymas yra, kad į Lietuvą negali įvežti, tranzitu įvežti ir panašiai. Rusai nebeima savo šiaurės solinus. Tai šitoje konjunktūrinėje situacijoje, jeigu kažką reikiuoti, jeigu tikrai kažką reikiuoti, tai reikėjo reikiuoti galbūt su ta pačia Baltarusija ir Rusija, kitoje pusėje Drūkšių, kur visa infrastruktūra yra surikiuota, turiu omenyje elektros tinklus, jeigu apsisprendžia tauta. Bet nuo to mes nepabėgom. Tai dabar tų atliekų klausimas įkalkuliuotas. Iš vis mes nežinome ekonomikos. Ar neįkalkuliuotas. O čia yra ne tik ekonomikos klausimas. Kur dėsime visą šitą? Tai nieko tas klausimas nepabėgo. Ir ta temos reikalavimai yra aiškus, turi būti įkalkuliuota ir uždarimo kaštai, ir radioaktyvių atliekų saugojimo kaštai. Tai, kai žinot, dar ta temos gausim palaiminimą, nebent ten jau viskas irgi konjunktūriškai vyksta, kaip ir Europos komisijoje. Tai šitie klausimai be atsakymo. Bet dabar grįžtam prie tų paprastų ir elementarių klausimų. Ir žiūrim, ką mes dabar turim su tais specialistais. Jeigu mes reikiuojam reikalus, atominės energetikos reikalus, tai klausimas dabar toks. Visų pirma, na jeigu Latvijai restai prisideda paskutinės dienos naujienos, gal kažkokia perspektyva ir yra ekonominė, gal. Bet kol nebus viešų duomenų ir žmonėm nepasakysim, bet ant kelių ar rankos pirštų, pat yra tokie klausimai saugumo išlikimo, aritmetika tokia ir kur dedam atlikas. Bet čia atsimai, tada įvyko Europos tarybui, kadangi šiek tiek šitų klausimų buvo domėtasi. Ten šiaip jau valstybė pagal tarptautinės taisyklės, tie, kurie mums teikia kurą, tai įsipareigoja visi dažiai. Ir, pavyzdžiui, jeigu tikėjo tas, kas buvo kalbama Europos tarybui, čia Gračiovas, būtent Dūmos aplinkos saugos komiteto pirmininkas, jie visą laiką teikdavo iš visų tribūnų, kad jie pasiruošė. Iš kitos pusės Europos Sąjunga neleidžia įsivežti. Gerai, tai dabar, čia, gerai, va, ir priėm. Čia esminio klausimo. Viena, tai tiesiog ir pasakysiu. Pagrindinis skaičius, pasakysiu, apie ką mums reikia, iš tikrųjų, jau kalbam apie tai. Nuo tos dienos, kada viešoje erdvėje buvo paskelbta, kad elektros energija atominiai naujoji kainuos nuo 17 iki 25 centų, įvairių lygių susitikimai. Ne viename susitikime nei sekmokas, nei premjeras, nei kitai čia atstovai negali pasakyti, kas tuose 25 centuose yra.
Ir visose susitikimuose buvo sakoma, kad silpnybių, stiprybių, galimybių ir grėsmių studija bus už 2 savaičių. Ir ten, va, jau rodo papkes, va čia yra ta medžiaga sudėta, jau galėsim skaityti ir analizuoti. Ir tada turėsim neva atsakymus. Yra uždarimas ir įdėtas, yra atliekų saugojimas, naudojimas įdėtas. Kas iš viso toj kainoje yra? Po šiai dienai nėra aišku, kas yra ta 17-20. Atsakymas nėra kitame. Rusija gal nesivežė, mes atominės elektroninės radioaktyvių atliekų. Tačiau, žiūrėkit, koks dabar yra per Newcamp technologijos įkinkintas verslas. Verslas tiesiog netų žodžio prasme amžinas. Amžinas verslas saugoti radioaktyvias atliekas. Ir kur Lietuvoje kurti ir kurti tos konteinerius, daryti saugyklą. Ir kaip reguliuoja. O dabar šitas pavyzdys, kas vyko praėjusiu metu pabaigoje, kai buvęs Europos komisijos pirmininko pavaduotojas Gogenas, kuris šokdino mus prieš priėjimą ir tyčiojus iš mūsų, tai atvirai buvo kalbami ir reikiuojama. Jeigu yra Lietuvos stojimo sutartį, buvo numatyta, kad kitam 5,770 milijonų eurų bus skiriama uždarimui Ignalinos atominės. Dabar beliko 210. Galbūt bus daugiau, jeigu Newcamp'as bus. Ir atvažiuoja atvirai buvęs perėjęs į verslą, buvęs Europos komisijos pirmininko pavaduotojas, žinantis reikalus čia. Ir kad Vokietija pardavė Newcamp'ą tiem patiem rusam, žinom šitą verslą. Tai jeigu šitokia yra situacija, tai atviru tekstu reikiuojasi interesas. Šrioderis, buvęs Vokietijos kancleris, atviru tekstu Vokietija pasimėti neturi kaip nubausti buvusią kanclerio už atvirą verslo propagavimą darant Nord Stream'ą. Ir dabar grįžkim ir prie žemiškų dalykų, visus šitos reikalus matydami. Paminėjot, vat, galima, vat, verslų pasiūlymas buvo iš vyriausybės, galima kaupti kažką tai, su kuo galima kompensuoti žalias technologijas. Tai dabar jau kainoje elektros energijos pardavimo žmonėm ir ne žmonėm. Yra įkalkuliuota sudėtinė dalis, patirikos įkalkuliuota dabar tik sužinota. Tačiau žiūrėkit, kas vyksta dabar? Klevo, kai likviduota buvo, valstybė perėmė elektros tinklus, skirstomosius. Valstybė 100% savininkas. 100% išlaiko, taiso, remontuoja, vysto. O ką mes dabar vaidinam, turėdami praktiškai vienintelį šaltinį rusišką elektros energiją, kodėl mes vaidinam elektros rinkos žaidimėlį? Ir tarpininkai, kuriuos pasirinkam ne mes, o rusai, o jiegi duoda elektros energiją ir duoda tokią kainą, kokią reikia, kam reikia. Jiegi laimėdami dabar konkursus, jau supirkinėja, nusijima tą gretinėlę, elektros energijos kainos, ne valstybė, kuri 100% valdo tinklus mūsų ir 100% išlaiko, o nusijima gretinėlę ir supirkinėja vėjo jėgainės. Oigi, stebėkim, kas vyksta rinkoje. Ir kai klausi, tai kodėl, kaip ir neišvis čia dabar ta rinka reikalinga, kai yra monopolis, valstybės monopolis elektros tinkluose. Kam čia vaidinti šitą spektaklį? Tam, kad užsidirbtų šitie rusų tarpininkai ir supirktų likusią energetiką mūsų. Ar yra kas nors mąstantis, nors kiek strategiškai pradžioje, kas vyksta ir kam dar šitas žaidimas reikalingas? Tai vat kas vyksta. Strategiškai su Europos komisijos pagalba suprogramuotas atliekų verslas. Ir, taip sakant, nes nusispjauti Europos komisijai į Lietuvos stojimo sutartį, kad ten įsipareigojimai yra skirti tas priešas. Ne, bet jūs su Newcamp'u darysit ir atvažiuoja Gogenas ir sako, tada gausit galbūt. Ir iš kitos pusės vaidinam rinką ir leidžiam rusų tarpininkam uždirbinėti, supirkinėti likusią energetikos dalį. Kai jie supirks, tada gal atsipalaiduos. Kiti variantai leis žaliai alternatyviai energetikai buvirti toliau. Visi vaizdas. Supratau, Zimai. Danelis, kaip tai, kada pradėjo čia Lietuvoje, kad atsirado Laisvos rinkos institutas, aš nežinau, kaip tu, kaip, sakykime, kaip pavadinta reversinių, kurie būtų, tai faktiškai jokioj valstybėje, tai valstybė, kuri rūpinasi savo, savo valstybę, kaip pasakyti, tai valdžiai, jinai niekad neduos, tai nei infrastruktūros, nei energetikos tinklų, energetikos tinklų privatizuoja. Kaip važėtum, pasakykime, iš vienos pusės kaip versininkas, tai yra iš kitos pusės kaip valstybės žmogus, tai
mano gilių įsitikinimų, nei Jungtinės Amerikos valstybės, nei Izraelis, va tos valstybės, kurios lyg ir bando diktuoti, ar vienai kažkaip galėtum daryti prielaidas visam pasauliu, pasada šitų dalykų niekada nedarys. Tai mes kalbam apie infrastruktūros objektų pardavimą, taip turbūt? Taip, aš apie infrastruktūros. Tai strateginės. Tai žinoma, kad mes matom dabar, kas atsitiko su kai kuriais mūsų tais objektais, ar tai bankiniam sektoriuje, arba telekomunikacijų sektoriuje. Dujų sektorius, tai buvo neįvyko su geležinkelių sektorium, bet ten buvo sustabdyta, kad jeigu pažiūrėtume pagal bendrą privatizavimo šitą koeficientą, tai iš tikrųjų Lietuvoje yra labai daug privatizuota, netgi lygina su Europos Sąjungos šalimis. Tai aš galvoju, kad tai mūsų yra didelis, žinoma, nepatyrimas. Na, negalima nuneigti, kad modernizavimo prasme, tai žinoma, buvo žengtas didelis žingsnis ir arba mūsų ta internetinė skriptis labai didelė, tai labai svarbu. Bet matyt, problema yra kita, kad mes nesuvaldėm šitų procesų ir valstybė nesugebėjo tiesiai šviesiai pastatyti vietą. Bet tai galima daug, va ten prekybos sektorių, kuris galbūt čia nėra infrastruktūros kaip dalis, bet mes matom, kad pas mus būtent monopolizmo lygis jis labai didelis kuriuose srityse, o valstybė tiesiog nemoka suvaldyti. Tai problema ne tiek privatizavime, bet proceso suvaldyme. Tai vat aš į tai sakyčiau, kad pats privatizavimas jisai kaip toks jisai nėra blogas dalykas, bet galų galia paimkim tos pačius skirstumosios tinklus. Čia nieko baisaus, kad valstybė dabar paėmė. Nes vis tiek yra tam tikra paslaugos kaina, ten 6 ar kiek centų. Svarbu, kad būtų galimybė, normali galimybė pirktą, apie ką Zygmas kalbėjo, kad šitoje vietoje irgi kūrėsi struktūros, kurios diktuoja tą kainą, kad mes neturim pasirinkimo. Kai kurios didelės įmonės, iš tikrųjų, jos turi galimybę. Jom ta elektra padidėjo ne tiek daug, nes jos perka tiesiogiai. Bet štai gyventojai galimybės didelės neturi, jiems šoktelėjo kaina labai, labai daug. Taigi, atsakant iš tą klausimą, negalime vienareikšmiškai pasakyti, kad buvo pasukta blogų kelių. Dabar mes bandom ką ištaisyti, kad ir dėl dujų, bandom ištaisyti, kaip atskirti tas trečioji direktyva. Tai toks klausimas, o kokioj Norvegijoje ten paimkim, tai netgi Statoilas, va, tai pusiau valstybinis yra liktai netgi. Ir, mes teisingai konkurencijos tarnybos vadovas pasakė, netgi degalų tiekimas ryte oligopolinės sistemas valdė. O tai, kad ta pati konkurencijos taryba nesugeba atpažinti, kad vyksta kartelinių susitarimai, tai yra kitas dalykas. Jeigu būtų normali, tai konkurencijos taryba labai greit pasakytų į vietas. Tai kaip Europoje moka milijardinės baudas, tai ten pagunda organizuoti kartelinius susitarimus, ten jinai slopsta. O pas mus mes nesugebam suvaldyti oligopolinių struktūrų. Kaip ir monopolinė. Vat, tai čia problema yra. Bet nesu šalininkas, kad reikia laikyti savo rankose valstybę, nes jinai neturi tiek galimybių į modernizavimą ir tie, kurie valdo, mesgi matom, blogai valdo, tai nėra konkurencijos. Danai, Lietuvos geležinkeliai valstybinė struktūra ir yra gero tvarkymusi pavyzdys, kaip ten ką bešnekėsi, iš principo, vystymosi prasme. Ir o šito vietoje galėčiau pasiginčiau. Aš užtektų pavažiuoti traukinio Peterburgas Vilnius, tai nieko nebešnekėsi. Su Latvijos geležinkeliais. Su Latvijos, bet tai visada buvo. Kadangi mūsų laikas į pabaigą eina, kai jau valmo, tai paskaitė klausimą. Almantai, jūs esi Lietuvos Respublikos Seimo narys ir va taip, mes jau čia kalbėjom, tai komercinės paslaptys pas mūsų ministerijos, tai vėl kažkokios, tai ar nesijauti, kad bejėgis prieš biurokratinį aparatą valstybė egzistuoja, tai pas kaip Seimo narys, kurį tauta išrinko, būdame Seime, nematai, kad ne Seimo nariai čia. Nereikia įsivaizduoti, kad Seimo narys išrinktas gali kalnus nuversti vienas pats. Taigi čia yra partinis ir komandinis darbas, tik tais dirbant kažkokioj grupėje, o tiesiogiai valdančiojoje pusėje dirbant, gali tikruosius darbus ir nudirbti ir nuversti. Ir
O šitoje vietoje ne, nesijaučiu, aš kaip dirbantis opozicijoje, manau, kad visos galimybės, kokias yra man suteiktos, yra pakankamos ir naudojusi šitom galimybėm, o kad galėtumėm dar daugiau nuveikti, tai visada reikia gyventojų pritarimo ir gyventojų pasitikėjimo, kuo artimoje ateityje ir tikiuosi. Ir jeigu dar šiek tiek kalbėti apie tas monopolijas, tai iš tikrųjų apie privatizaciją ir monopoliją, tai ir mūsų konstitucijoje aiškiai yra pasakyta, kad ekonomika ir valstybės ūkis yra grindžiamas privačia iniciatyva ir kapitalu. Ir draudžiama monopolizuoti rinkas. Taip pasakyti. Tai pirmas sakinio dalis, kaip ir vyko, viskas tvarkoja, bet monopolizuoti rinkas mes nesugebam uždrausti ir jaučiasi iš tikrųjų šitos tendencijos. Tai mano giliu įsitikinimu, tos paslaugos ir prekės, kurios yra tikrai monopolinės, tai elektra, šiluma, atliekų tvarkymas tikrai turi būti valstybės rankose ir monopolinės paslaugas, kad ir kaip būtų daug keliamų diskusijų, tinkamiausiai gali tiekti tik tais valstybė. Nes verslas, tikrai verslas moka pinigais naudotis ir jis efektyviausiai naudojasi pinigus, kada dalyvauja sveikoj rinkoje. Tik tais susidaro situacija, kad sveikos rinkos nebelieka, kada vartotojas ar gavėjas paslaugų negali pasirinkti tiek, kiek jisai nori, iš karto apsiverčia antrą ir tada verslas pasidaro nebe toks efektyvus vartotojų atžvilgiu. Tada jisai savo labai pasidaro efektyvus ir tada pradeda kaupti tos pinigus. Tai jeigu tokį lygį pasieksim, kad monopolinės paslaugas teiks valstybė, o verslas galės dalyvauti laisvoje rinkoje, tada, man atrodo, balansą pasieksim. Aš už pokalbį visiems. Atrodo, kiek tai visas tas temas, kurios